Kalbant apie artėjantį ilgąjį savaitgalį, na, jis yra skirtas tikrai aplankyti tų žmonių, kurių dėja mūsų tarpe jau nebėra. Kaip žinom, tiek ir nuo COVID-19 ligos per visą laikotarpį turime mirusių 113 asmenų, tai na, visi lankysime artimųjų kapus, tai tam tas savaitgalis ir turėtų būti skirtas. O ne poilsiavimams, kažkokiems veikimams į grožio procedūras, pasalonus ir panašiai, nes na, tikrai matome, kad situacija yra tokia rimta, kad žmonėm nuo tokių lankymusi, kur susibūrė daug nepažįstamų žmonių, su kuriais įprastai nebendravome kiekvieną dieną, tikrai reikėtų na, vengti tokių dalykų ir atsisakyti tokių dalykų. Lygiai taip pat, kaip na, tikrai iš patirties žinau, kad kai vyksti į aplankyti artimųjų kapų, užsukį į pas seniai matytus giminės. Tai taip pat, na, šį metą yra tokie, kad mes ir šito turėtumėm šį kartą vengti.